Seime pagerbtas Jungtinių valstijų senatoriaus Džono Makeino atminimas. Vieno iš aktyviausių Baltijos šalių rėmėjų Vašingtone politinis indėlis į išsilaisvinimą iš sovietinės diktatūros ir saugumą, pasak minėjimo iniciatorių, yra išskirtinis, o nuopelnai Lietuvai plačiai pripažinti ir įvertinti ne vienu valstybės apdovanojimu. Parodoje prisimenamos akimirkos iš svarbiausių Jungtinių valstijų senatoriaus Džono Makeino vizitų Lietuvoje, Lietuvos atstovų susitikimų su senatoriumi Jungtinėse Amerikos valstijose ir parlamentinio demokratijos forumų susitikimų. Jis pasakė, kad darbai yra nebaigti. Tie darbai turbūt niekada nebus baigti, nes už nepriklausomybę, už demokratiją mes turime kovoti visada. Man garbė prisiminti, kad mano istorijoje buvo atsitikimas, kada mes stovėjome šitame paskutinėme susitikime čia prie mūsų gynybos sienos ir kalbėjomės. Aš džiaugiausi, kad mes galėjome būti taip paprastai jaustis prie tokios iškilios asmenybės, prie žmogaus, kuris žinomas visame pasaulyje, ir mes tokie paprasti žmonės iš Lietuvos galėjome šalia stovėti ir tą patį galvoti, ką galvoja jis. Jis galvoja ne tik už save, jis galvoja ir už mus. Ir mes turime būti ir esame visada dėkingi jam už tai, ką jis yra nuveikęs Lietuvos labui. 2016 metais viešėdamas Lietuvoje Džonas Makeinas pabrėžė, labai svarbu, kad amerikiečių pajėgos būtų nuolat dislokuotos Baltijos šalyse. Išlaikyti šį buvimą yra būtina, kad mūsų draugai suprastų, jog amerikiečiai visuomet bus su jais. Politikas dėkojo visiems Lietuvos kariams, kurie dalyvavo misijoje Afganistane. Senatoriaus vadovaujama delegacija tuomet aplankė sausio 13-osios memorialą, kur politinė tremtinė Nijolė Sadūnaitė ir Seimo narys Emanuelis Zingeris Džonui Makeinui įteikė Lietuvos gyventojų genocido ir rezistencijos tyrimų centro išsaugotą kulką ir sagą su vyčio ženklu iš kareiviškos milinės, kurios buvo rastos po Lietuvos partizanų susišaudimo su sovietų kariuomenės smogikais 1952 metais. Šio įvykio metu žuvo 4 partizanai. Ypatingo gyvenimo karys ir politikas. Jis reprezentavo savo šalį jos aukščiausiomis vertybėmis. Džonas Makeinas atstovavo garbingai ir teisingai Amerikai, kuri yra verta savo didžiųjų pirmtakų, kai jie yra Amerika pirmiausiai visiems, ne tik tai savo. Lietuva atgimė remiama tos Amerikos ir antrą kartą atkūrė savo valstybingumą ir lygi šiol stovi tose pozicijose vienoje gretoje su garbinga ir teisinga Amerika. Toks atstovas, jau dabar galima pasakyti, simbolis tos Amerikos buvo Džonas Makeinas. Mes išėjus Makeinui praradom žmogų, kuris išreiškia parlamentarizmo dvasę. Pasisakyt, nepaisant nustatytos krypties, įveikti nustatytą kryptį. Būti už netgi pralošiančią demokratiją. Yra nuotrauka, kada ponas Makeinas susitinka su baltarusių studentais per 4 savo vizitus Lietuvoje, susitinka su baltarusių universiteto studentais. Ar jis įsitikinęs buvo, kad Baltarusija laimės demokratiją? Ne. Bet jis manė, kad reikia už ją kovot. Jis faktiškai, kovodamas prieš komunistinę sistemą, parodė savo užsispyrimą ir iš esmės darė tai, ką darė Lietuvos partizanai karo metu, ką darė Vanagas, eidamas beveik jau 56 metais vienas prieš sistemą, beveik, kada visi buvo išžudyti. Taip ir Džonas Makeinas, jisai buvo mūsų laisvės garantas, transatlantinio solidarumo garantas. Vieno iš Jungtinių Amerikos valstijų politikos milžinų laikomas respublikonas Džonas Makeinas buvo baigęs karinio laivyno akademiją.
Per Vietnamo karą, kai jo lėktuvas buvo numuštas, patekęs į nelaisvę ir daugiau kaip 5 metus praleidęs Hanojaus kalėjime, kur buvo kankinamas, sužalojimo pasekmes jis jautė visą gyvenimą. Nepaisant to, nuo 1987 metų iki pat savo mirties 2018 metais ėjo Jungtinių Amerikos valstijų senatoriaus pareigas. Prieš tapdamas senatoriumi 2 kadencijas ėjo Jungtinių Amerikos valstijų atstovų rūmų nario pareigas. 2008 metais buvo Respublikonų partijos kandidatas Jungtinių Valstijų prezidento rinkimuose, kur rungėsi su Baracku Obama. Pasak minėjimo dalyvių, Džonas Makeinas buvo humanistas, rėmęs ne tik Lietuvą, pavyzdžiui, mums stojant į NATO. Jis buvo Gruzijos palaikytojas, vyko į Ukrainą, Maidano metu susitiko su ukrainiečių kariais. Buvo nužudyto Rusijos politiko demokrato Boriso Nemcovo artimas bičiulis. As all of you well know, and as you heard today, Senator John McCain dedicated his life to fighting for freedom and democracy. Kaip visi žinome ir čia girdėjome, McCainas skyrė savo gyvenimą toms šalims ir žmonėms, kurie kovojo už savo laisvę, demokratiją. Nes jis buvo įsitikinęs, kad visi žmonės turi teisę į laisvę ir demokratiją. Jis pats praleido 5 metus nelaisvėje, buvo kankinamas. Todėl užjautė ir gerbė visus žmonės, kurie kovoja su priespauda. Būtent todėl taip dažnai jis čia lankėsi. Už nuopelnus Lietuvai senatorius apdovanotas Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino ordino komandoro didžiuoju kryžiumi.